Sveiki, mėly žiūrovai, šį kartą video bus ko gero labiausiai aktualus žmonėms, kurie bando taisyti patys audio aparatūrą arba kokią nors kitą elektroniką, arba tiesiog entuziastams, kurie bando surinkinėti kažkokius konstruktorius. Topikas yra apie padirbinėjimus komponentus, elektronikos komponentus. Na, nepaslaptis, kad pasaulis pas mus yra negailestingas, aplink mūsų daug supa įvairiausių padirbtų dalykų, nuo mados iki, sakykime, pinigų ir panašiai. Tai va, tai elektronikos komponentai tame tarpe irgi nėra paskutiniai vietai, tai ypač tokie komponentai, kurie jau senai nepagaminame, kuri tiesiog paprastai negausi iš tiesiai iš gamintojo per distributorius. Ir tuomet atsiranda, sakykime, galimybę kažkam pasipelnyti ir tokiu būdu padirbinėti iš komponentus ir juos pardavinėti kaip originalius. Šiuo atveju aš turiu tokius įdomius labai Hitachi lauko tranzistorius 2SK215, 2SJ78, tai yra komplementarinės poros. Esu užsakinėjęs jų kelis kartus iš skirtingų platformų, iš eBay'us, iš AliExpress'o. Ir tuos visus kartus, kai aš juos gaudau, tuos komponentus, kažkaip įsitikinau, kad ne visai viskas yra gerai, taip kaip turėtų būti. Ir galų gale, pagaliau man pavyko surasti komponentus, kurie atitiko savo parodymus. Ir trumpai dabar pademonstruosiu, apie ką eina kalba. Tai va, tai čia mes turime iš AliExpress'o sakytas tranzistorius 2SK215, yra grinai Hitachi tranzistoriai, lauko tranzistoriai, kurie naudojame Denon audio stiprintuvą. Tai bandžiau jį pataisyti, užsakiau šitos tranzistorius, vieną kartą atkeliavus man, pamatau jos, man nepatiko jų parametrai, užsakiau kitą kartą, trečią kartą, nu galų gale trečias kartas buvo tas jau galutinis, kada nusprendžiau, kad jau reikės kažkokių tai kitokių dalykų už kažkokių kitų būdų naudoti, kad užsakyti, surasti tuos tinkamus komponentus. Ir vėlgi čia prisidėjo ir mano bičiulis, kuris vėlgi yra to paties remontuojamo stiprintuvo šeimininkas, ir kažkaip mes bendrom jėgom suradom ir užsakėm tuos komponentus, kurie yra netinkami, nepaisant to, kad jų nėra to firminių logotipų, kaip matote, čia yra grinai originalus, nu, kaip turėtų būti kaip originalus DSK215 Hitachi. Pamatokime mes jį, turiu čia tokį testerį, turiu net kelis jūs. Ir pagrindinis momentas, kuris man čia iš karto nepatiko, tai mes matome, kad pinautas šio tranzistoriaus yra šiek tiek kitoks, negu turėtų būti originaliam. Nes originaliam pas mus turėtų būti taip. Pirma koja pas mus turėtų būti gate, toliau pas mus antra koja yra source, arba tas flangas, tai yra va, vidurinis tvirtinimo, sakykime, dalis, kuri tvirtinasi prie radiatorius, kartu yra susieta. Ir trečias pas mus turėtų būti drainas. O čia mes matuojam, pirmą koją pas mus yra gate, viskas gerai. Toliau, antrą koją pas mus yra drain, kas yra absoliučiai netinkamas dalykas. Tai yra netinkamas pinautas. Ne, trečias pas mus yra source. Taip pat matosi, kad tas vadinamas voltage thresholdas yra 3,14 voltų. Nu, irgi negerai yra. Paimkime, pamatuokime mes tranzistorių, kurį galų gale pavyko surasti ir jo parodymai yra tikrai geri. Matosi, kad logotipo jokio nėra iš esmės. Bet šis tranzistorius yra tikrai normalus ir geras, nes mes galime įsitikinti netrukus. Pasižiūrėti, matosi, kad pas mus yra gate, source ir drain. Tai pas mus va, pinautas yra toks, kaip turi būti. Gate, source, drain. Matom, kad voltage thresholdas yra pas mus 821 mV. Žodžiu, viskas yra tvarkoje. Matosi, kad yra atpažįsta į MOSFET'ą. Ir ta pati yra situacija su 2SJ78, tai irgi čia yra užsakyti komponentai, čia praktiškai yra, čia yra iš skirtingų tiekėjų. Tie patys komponentai, tik tai skirtingų tiekėjų,
Pora iš jų buvo užsakyta iš eBay'os, pora iš jų buvo užsakyta iš AliExpress'o, vieną ir kitą tiekėjos. Bet kaip matosi, visi jie atkeliavo va tokie va, su, matosi, pirmą koją. Gate, drain, source. Nors realiai turėtų būti ta pati situacija. Gate, source ir drain tik tai turėtų būti trečia koja. Žodžiu, irgi viskas sumaišyta. Taip pat matosi, kad iš tas voltas trižvaldas irgi 2 voltai yra. Dėkime tą kitą variantą. 2S78, kurį užsakiau iš... Užsakė mano tiesą sakant draugas. Per kitą tiekėją net matosi iš šiom atkeliavusius tos detalės ir rodo tiesą, taip kaip mums reikia, source, tai yra gate, source, drain. Matosi, kad voltas šitris voltas yra 1 voltas. Kas yra tiesa šiam tranzistoriui, tai vat. Būkite atsargus, bandžiau tiesą sakant panaudoti aš tokį būdą. Sakeisti kojomis vietami, bet vėlgi, kadangi pas mus yra 3 voltas didesnis įtempas, tai jo sumontuoti buvo, sumontavus jos, sakykime, vis tiek aparatas neveikia tinkamai ir galutiniam rezultate, kol nustatinėjo, kol viskas, tai vėlgi turiu dar vieną komplektą sudegęs su tranzistoriu. Va tokia situacija, būkite atsargus, tikrinkite komponentus, kuriuos užsakinėjate, kuriuos gaunate iš, sakykime, tiekėjų, kurie yra paklaustų, kodėl nebūtinai, galbūt iš tų pačių, kurie, sakykime, pasitikit vėlgi, patikrinti niekada nepakenks. Ką dedat, kaip dedat, ir vėlgi geriausia yra įsitikinus tik tai, kad komponentas yra tinkamas, kurį jūs užsakėt, nepaisant to, kad ir pavadinimai viskas idealinis, jis atrodo kaip originalus. Tiesa, 2S78 turėtų būti originaliai tokiam biški žaliam korpuse, bet vėlgi kartais, kaip matote, liktais ir korpusus spalvos tokios pačios, bet ir tranzistorių parodymai irgi yra geri. Tai nepaisant to, kad jie atrodo kaip originalus, nebūtinai bus originalus. Tikinkite, žiūrėkite ir sėkmės jums.